Rokai, kaip jautėsi, patekęs į mūšį, juo labiau, kai Mantas Kalnietis gavo traumą? Na, žinot, kad pirma pusė nekokia buvo. Tas toksai biškis spaudimas jautėsi, pralaiminėjom beveik dalį rungtynių, tai nežinau, kai išėjau į aikštę, žinau, ką reikia daryti šitoj pašį trenerį, tai nežinau, tiesiog susiėmiau rankas, apgalvojau per ilgą pertrauką, ką dariau ne taip, ir nežinau, manau, puikiai pavyko, pasiėmėm pergalę, aišku, yra labai daug taisytinų dalykų, bet kai mes tiek laiko kartu, tai suprantamas dalykas. Nedrebėjo kojos? Na, nežinau, šiaip nelabai, gal tiesiog, kad Lietuvos marškinėlį yra mano kūno, gal tiek, šiaip tai nelabai klausim. Bet emocijų buvo daug, ypač kai vyko persilaužimas, ar ne? Kaip pavyko perlaužti tuo įspūdingu spurtu ketvirtajame kelinė? Nežinau, tiesiog mes gal gynyboje pradėjom, nežinau, agresyviau lipti ant varžovų, nes, kaip matėt, pirmoji pusė labai prastai. Po to neleidom, aišku, ir susigynėm kelias atakas, jie nepataikė, mes pagavom tą ritmą, žinot, kaip lengva žaisti, kai pagauni ritmą ir kai važuomis. Tai manau, tos įbokalės. Ar pats matei, kad jau Mantas Kalnietis susižeidė, jisai prašė keitimo dėl krūtinės sutrenkimo? Na, nežinau, kažkoks labai toks netikėtas galvo, nes jam ta krūtinė skaudėjo, bet nežinau, negalvau, kad taip rimta, tai toksai buvo, toks, nežinau, netikėtas pakvietimas į aikštelę maskuliuvo, tai nežinau, manau, neblogai susitvarkiu. O kaip tau pačiam reiškia didelis trenerio pasitikėjimas? Nu, kaip matot, kai yra pasitikėjimas, tai ir pačiam lengviau žaisti, žinau, kad treneris, kaip sakoma, tiki, trenerių štabas tiki, tai lengviau žaisti ir man pačiam ir komandai. O pačiam nebuvo neįprasta, vis tik maskuliūnas dažniausiai pas jūs asistentas yra, ne? Nu, šiaip nežinau. Su juo dažnai irgi per rungtynės bendraujama, tai nebuvo labai jautas. O dėl to galbūt lengviau buvo? Nu, kiek pačiam atrodė sudėtinga ta rungtynių pradžia ir dėl ko nesisekė apsiginti nuo Čeko? Nežinau. Gal prie mūsų fanų tiek sirgalių pralaimėjimas Belgijoje vis tiek norėjom įrodyti ir gal tiesiog perdegėm. Dėl to pradžioje ir sudėgėm biškį. Kaip matote, tie tolimi metimai, kiek buvo svarbus, ne tik rezultato prasme, bet ir emociškai? Na, nežinau, labai, labai visus užvedė, nes, kaip žinot, 97 taškai, tai polime tikrai solidžiai atrodėm, tai jau šiandien rungtynėse gynyboje gal ir nelabai sekės, bet vat, atsirišo krepšys polime ir matėt, ir pabėgom. Taip apibendrinant, abudu mačius daugiau nerimo laukiant vasaros, ar vis dėlto kažkokia tai viltis, kad galima kitaip? Nežinau, gal iš tų dviejų mačių pasimokėm labiau. Dabar gavom antusių nuo Belgų, matėt. Prieš Čekus gal nebūtume, jeigu būtume Belgijoje laimėję daug, gal prieš Čekus būtume atsainiau žiūrėję. O dabar išėjom su savo duotom užduotim, susikaupę, tas pralaimėjimas užgrūdino mus ir va, dabar turim prieš Čekus persvarą, laukiam kitų rungtynių. Tuk, tuk. Kas čia? Tu žinai, kas čia.